Nusileidom laiptais ir bėgame į ką? Į kitą kambarį. Tyrinėjam. Mes turbūt jau kaip ir pasiklydom, Natalija. Nebeįsivaizduoju dabar. Štai yra čia tas elektros generatorius. Gal reikėtų nušauti? Ne. Netgi čia neina sugadinti. Toks jausmas, kad kažką aš pražiopsojau. Nes negali būti taip sunku. Mums reikia būtent į tą vidų patekti. Nu gerai, einam dar ten pasižiūrėsim. O. Dvieskit po venas. Kaip ir nesimato priešų. Vadinasi, jų čia nėra. Aha, čia tas daiktas sukasi. Vadinasi, nepraeisiu, kol nesustabdysiu. Nei pro čia, nei iš kitos pusės nepraeisiu. Tai viskas mes turim sustabdyti. Kitaip nieko nebus. Kabelinė, aš vėl čia grįžau. Natalija, būktų protingesnė. Eik iš čia. Belis, matai, kad... Gerai. O, radom. Visgi nebereikalo čia ėjom. Pistoleto šoviniai. Atidodam Beriui. Visiems triuką su ginklais. Viską iššaudėm. Palaukite. Čia skylė juk kažkokia. O, šūdas. Seniai reikėjo. Kaip man pavyko? Puikiai. Na, pagaliau susistabdžiau. Dabar jau viskas ok. Galim grįžti. Ir kaip aš anksčiau nemačiau. Nu, bendriau kaip ir nejau. Būtent taip, kad kristų į akis. O ir dalį pasiimsim, ko negalėjom pasiimti su Claire. Leiskim Natalijai pasivaikščiot. Ha, viskas įdėta, tas įdėtas. Tenai kairiai pusėje yra dalis kažkokia.
Bet aš jos nematau. Tik dabar, kai komentuoji, pastebėjau ją. Nu, viršūnė tiesiog. Ar čia galima eiti iš karto dabar? Ne, aš dar noriu pasižvalgyti. Visgi turiu raktą. Nuo kontrolės namų. Ne nuo namų, nuo kontrolinio kambario. Ir vėl tas povėsis. Tokia rami muzika groja dabar. Tai kaip ir neturėtų nieko būti. Nors ten matau viršai kažkas stovi. O. Ateina. Ateik, ateik. Apsvaiginam. Ir štai. Dar gyvas. Su peiliuku. Pripjausiu. Čia matau užrakinti priešai. Na jau va. Prasideda vėl. Oi, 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 oi. Kol kas ištrinėjim tai, kas atrakinta. Tai nieko. Visur užrakinta. Gerai, atsirakinsim. Need your help. Reikia tavo pagalbos. Kažkas bandė pabėgti. Mus ne kalėjimo bėgliai. There's something ahead. Be careful. Kažkas yra priekyje, būk atsargus. Ir tuos pėdutės mums kažką parodės. Pačius svarbiausius dalykus, aš taip galvoju. Need your help. Reikia čia atrakinti dėžutę. Aišku, nebranginybę rasime, bet rasime dalis. Iš pirmą kartą pavyko. Jėga. Pasitobulinimo dalys. Gerai, einam pasižiūrėsim su Natalija. Kur tos pėdutės veda? Šitą kamerą. Čia kur dokumentą turbūt rašė. Nuberi jung. Aha, gerai, Natalija plytas sviedė.
Nu, bet to atšliaužyje, nu. Šaudai galvą, nereaguoja. Kas tie žmonės? Klausia mūsų Natalija. Sudarojam tuos žmonės, ar ne? Dar vienas liko. Gerai, einam. Nemanau, kad čia ką nors rasim. O jinai jau ir plytą pasiėmė. O kokia gera. O, dokumentas. Nu ką? O, kažkas blizga. Paimam šominukus. Dar paimsim. 15 šovinukų. Visai gerai. Jiems 20 šovinukų turėsim. Vis šis tas. O čia aš galiu įlysti. Čia kur kalinys bėgo. Nu, žiūrim, kur jisai bėgo ir ką jisai darė ir kur jisai čia pakliūs. Aha. Tai kur? Aš jau pasiruošęs smogti priešui. Tai štai, kur išlindo. Nieko sau. O jau Beris Tekinas atbėgo pas mane. Gerai. Judam link išėjimo. Užtenka mums čia trūnoti šitame kalėjime. Šita vieta visiškai pašlėjusi.